Tiesiog ką pamatai. Ką ir iš karto pasakai. Čia galimybė smūgiuoti. Baranauskas, skersinis, Elivelto, 1-0. Ekranas muša įvartį, 7-asis Brazilo smūgis ir išsiveržia į priekį. Snaiperių rikiuotėje, Panevėžio ekranas puikiai viską atlieka. Geras perdavimas, Baranauskas vienu lietimu muša į vartų virpsą ir iš esmės nuo vartininkų jokių priekaištų tokioje situacijoje. Tuo jo kritimu ir treneriai, tai nebuvo panašu bent jau man į vaidybą. Čia Ernestas Vėliulis smogės ir 1-1. Ernestas Vėliulis į dešinį vartų kampą, tuo tarpu Kornelijus Timofejevas grįuna į kitą pusę. Ir Norvilas. Standartinių padėčių specialistas į baudos aikštelę, ten Pocis žaidžia patikimai, ataka nesibaigia. Dapkus, jo smūgis, Uče ir Uče, 2-1. Panevėžio ekranas išsiveržia į priekį po standartinės padėties kamuolys, kaip ant lėkštutės atšoka Umei. Ir šis labai techniškai vienu smūgiu siunčia, vienu lietimu siunčia kamuolį į vartų tinklą. Na, labai apmaudu, turėtų būti Klaipėdos Granito komandai. O dabar kokia klaida Elivelto. Elivelto, 1-1 Brazilas, link Norvilo, Norvilas, bus ar ne, Norvilas, Kochanauskas ir Lukas Kochanauskas muša įvartį, 3-1, žavinga ekrano ataka ir taip galėjo Elivelto viską baigti pats, žaidžia komandai, Norvilas vos nepasimeta, tačiau atranda Kochanauskas, šis vienu lietimu. Ir Kochanauskas bei Elivelto dabar jau dalinasi snaiperių aukščiausią poziciją.